Kaip jūs save suvedot kaip menininkai? Jūs augot Šiauliuose, ne? Bet kada buvo tas pojūtis, kad nusidailinė? Buvo baisus tinginys. Blogai labai mokiausi. Nu tai, o paaišyk buvo kažkaip smagiausias daiktas, tai vadinu. Ir šiandien nereikėjo nieko iškoti. Labai, labai blogai mokiausi. O, aritmetika ta. Aritmetikos mokytoja mano buvo Kraulėdienė. Nu tai reikia galima įsivaizduoti, reiškia. Tai buvo, nieko aš ten nesusigaužiau. Kiek aš atsimenu, visada labai svarbu jums buvo literatūra ir domėjimasis istorija ir mitologija. Toks nepaliaujamas ir draugai istorikai. Tas ateina iš tos jaunystės ar tiesiog vėliau tai Vilniuje susiformavo? Ne, ta istorija man visada buvo įdomi ir aš kaip mažas buvau sėdėti ten. Mokykloje, tai per tas chemijos pamokas, tai va čia dabar tokia mokytoja viena yra. Tarp kitų Sakalausko teta, Rimo Sakalausko. Tai sako, tas velnės man nieko jisai ten nemokėjo, bet labai gražiai paišė kunigaikščias. Kas žino, universitete krūkio dalis yra, tai ten tokia gotikinė salė. Fantastiška salė. Taip aš norėjau tenai paišyti, bet nelabai pavyko. Visai nepavyko, nes jau nebebuvo pinigų. Aš bet ten norėjau padaryti visą Lietuvos istoriją. Reiškia, man jau Bumblauskas, jau ten mes jau buvom pradėję, taip sakant, galvot. Jis ten man būtų padėjęs, reiškia, kas liečia tos visus daiktus. Nes ten reikia vis tiek žinoti. Nes nepaprastai daro man didelį įspūdį tas laisvumas naudojantis to reižinio. Nes reižinio taip dirba, lyg tai būtų eskizas piešinio. Taip laisvai. Kada yra mažyta darbai, tai yra labai gerai dirbti, reiškia, nes nėra jokios rizikos. Jeigu pasiėmė metrinį metalą ir drebi, kad nesugadintum, o čia, reiškia, nepavyksta išmeti ir viskas. Čia ir tada galima, taip sakant, man asmeniškai tai yra patys gražiausias. Tai maži. Bet visą laiką tokia kaip ir keli sluoksniai. Yra istorija, yra mitologija, yra iš vis pomėgis pasakoti. Ir kartu yra visą laiką tokių fantastinių elementų, bet yra ir labai daug humoro jausmo. Ir kaip tas viskas taip persipina sėkmingai? Aš kažkaip netikrinau šitų dalykų. Šitiek daug darbų padaro, tuo pačiu metu tiek daug sugebat, kad tu išsaugoti laiko ir bendravimo ir draugams ir veiksmui. O vis tiek po to atsiranda daugybė darbų. Kaip tai pavyktavo? Čia jaunystė čia tai buvo. Aš kažkada dar jaunesnis buvau. Tai viską spėdavom, žinoma. Dabar tai kažkaip, reiškia, viski kaip ir ne. Nors turiu draugų, turiu, reiškia, taip sakant, su kuriais suinu, reiškia. Tas toks gyvenimo būdo bendravimas, man atrodo, atsispindi pas jūs ir šituose dienoraščiuose. Kiek jums tas svarbus santykis su kitais? Aš tą dienoraštį, aš Martinaičiui, reiškia, Antanui, toks kaip ir skirtas dūtė. Bet aš turėjau tokių plokštelių, įsikišdavau kišenę, čia paslapčių nėra, reiškia. Ir kur aš eidavau, taip sakant, tai ten, reiškia, paišydavau. O čia buvo susirinkimai grafikos, jie visi ir Valius, ir Tarabilda, ir čia šitas. Stepanavičius, vienu žodžiu, o čia dailės mokykla, čia Miliūnas Užšaltenį, vienu žodžiu tokiu, buvo toks, bet aš po to įsigandau, nes, reiškia, žiūriu, kad nieko kito negaliu daryti, tik tai
tai šiaip praktiškai per vienus metus, dar kai kurie viski vėlesni yra keli. O šia gėda, ten vėl... Šiaip per tos susirinkimus jie labai daug pašydavo, nes labai nykų būdavo, ten jis, nu, kaip susirinkimai. Tai tada galima išgyventi, reiškia. Ėmėtės visus ryčių. Be freskos po to ir skulptūros, medalių, kas mūsų grafikams visai nebūdinga. Nu, paprasčiausiai aš norėjau, baigiau tą iliustraciją ir galvojau iliustruoti, bet užsakymų nebuvo. Ir aš padariau, ten Gėdos išėjo Strazdas, po to išėjo ta Elenytė, o po to man nedavė užsakymų, duodavo su pionieriais, tai aš neėmėjau aš tokių, nu tai kad man neįdomu, reiškia, aš tada pradėjau ekslibrius kažkokius daryti, reiškia, atvirai šnekant, ir reikėjo viskai kaip ir gyventi, kažkaip, reiškia, kažką kombinuoti. O kada pradėjot Vilnių daryti? Oi, aš net neatsimenu, nu, aš tu buvau turėjau tokių visokių plokštelių, tai jos labai geras, tai iškėnės jos, taip sakant, su tuo fortu labai sunku, reiškia, nes iš karto nusitrina viskas, o čia buvo tokios, reiškia, vokiškos, iš karto padengtos laku, tai įsigišė gėšenį, aš tokį švarką specialiai turėjau, kad man įlystų. Nu, viskas. O kas tose užrašuose? Ai, čia visokį velnį užrašyti. Ar čia kokia poezija, ar čia kas? Ne, čia poezijos nėra. Čia visokių nesąmonų prirašyta, tai šitas Vytenis, jo Rimkus, paėmė ir davė mergaitį taip, kad jinai viską išifravo, aš sakau, o jis mane užsiūtino, čia visko prirašyta. Drėma, tai reiškia, drėmai nepatiko mano Vilnius, nes jis, nu, kad nėra romantikos, kad šitai viskas po žemės drebėjimo. O šonus buvo, reiškia, tas drėmai buvo mūsų toks mokytojas. Aš pas jį praktiškai, aš buvau namuose ne vienas iki piešinių jo pridaręs turiu. Ir medalį buvau pradėjęs, bet reiškia kažkaip niekaip. Kažkur pamėčiau, reikia surasti, aš čia daug ką pamėčiau.